Labas vakaras ir sveiki įsijungę Sporto TV. Sveikiname su jumis iš Panevėžio. Čia Baltijos krepšinio lyga, ketvirtfinalis ir atsakomosios rungtynės serijoje tarp Šiaulių ir Panevėžio Lietkabelio komandų. Pirmasis ekipų susitikimas buvo bent jau puolimo požiūriu išties nuostabus, jį 22 taškų skirtumų. Laimėjo Šiaulių komanda 103-81. Toks rezultatas buvo tame susitikime ir ten rungtynių didvyris buvo Rolandas Alijevas Šiaulių komandoje. Jis į varžovų krepšį įmetė 23 taškus, atliko 10 rezultatyvių perdavimų, pataikė 5 tritaškius iš 7 ir buvo vienas iš lemiamo spurto iniciatorių kartu su Roku Giedraičiu. Tuo tarpu Lietkabelio komandoje praėjusiame susitikime Jūris Ažuža buvo itin sunkiai sustabdomas, 17 taškų surinko jis, tačiau jie nepadėjo Panevėžio Lietkabeliui ir labai sudėtingoje situacijoje yra aikštelės šeimininkai. Prieš šį susitikimą reikia atlošti 22 taškus. Pavyko Panevėžio Lietkabeliui tiesa nugalėti savo varžovus išties didelių taškų skirtumų serijoje prieš Talino Kalevą, 21 taško skirtumų. Šventė tuomet panevėžiečiai pergalė namuose, nepaisant to, kad pralaimėjo 14 taškų skirtumų svečiuose. Žengė panevėžiečiai į kitą etapą ir dabar jame vėl susiduria su labai dideliu iššūkiu šiandien. Su Šiaulių komanda, kuriai pralaimėta 22 taškais. Tuo tarpu namuose šiauliečiai pralaiminėjo vienu taško skirtumu Panevėžio Lietkabeliui po pirmųjų dviejų kelinių, tačiau antroji rungtynių pusė buvo tiesiog tragiška panevėžiečiams, išskirtinai sėkminga Šiauliams puolime, o dabar Rolandas Alijevas pabaigęs praėjusį susitikimą tiesiog su fantastiškais rodikliais, kuriuos jau minėjau, pradeda ir šias rungtynes 2 taškais su pražanga. Šiauliai tiesa pradėjo skirtingai nei Panevėžio Lietkabelis šį Baltijos krepšinio lygos sezoną tik nuo 8-finalių. Ten įveikė Parnų komandą iš Suomijos ir dabar yra šiame ketvirtfinalyje. Čia graži Panevėžio Lietkabelio taka, įkerta po krepšių Evaldas Žabas. Jis pastebimas laiku ir jis mažina savo komandos atsilikimą iki vieno vienintelio taško. Nesėkmingas perdavimas Juliu Jucikui, vėliau kamuolys keliauja už aikštelės ribų ir atitenka Panevėžio Lietkabeliui. Šiaulių komandos gretose šiandien, kaip ir visą likusį sezoną, negali rungtyniauti Jonathanas Lee, komandos žaidėjas Arnas Labuckas dabar šauna tritaškį pro šalį. Jonathanas Lee, Lietuvos krepšinio federacijos finalo 8 tuo metu, patyrė traumą, kuri jam užkirto kelią tęsti sezoną, dabar klaida. Ir Panevėžio Lietkabelio atsakymas, dar viena graži panevėžiečių ataka, Ivanas Neliubovas. Šį kartą atradęs skylę varžovų gynyboje, gauna puikų perdavimą po krepšių ir tą perdavimą išnaudoja maksimaliai. Rolandas Alijevas, Jūciko užtvara, numeta kamuolį Rokui Giedraičiui. Alijevas, labai tolimas Giedraičio metimas ir jis yra per trumpas. Šiauliečiai apskritai yra ant bangos paskutiniu metu, bronza Lietuvos krepšinio federacijos didžiojoje taurėje, vėliau labai sėkmingas mačas prieš Panevėžio Lietkabelį, dabar 2 iš eilės Arno Labucko metimai skrieja pro šalį, iš viso 0 iš 3. Puikus perdavimas Juliu Jucikui, Julius Jucikas verčia 2 taškus su pražanga iš po Panevėžio Lietkabelio krepšio. Antrasis toks epizodas po panevėžiečių krepšių šios dienos susitikime. 5-4. Tokia rungtynių pradžia, Šiaulių komanda turi vieno taško pranašumą po Jūciko dvitaškio. Toks tas pranašumas ir lieka, kadangi nepavyksta pataikyti baudos Juliu Jucikui. Pasirodo aikštelėje tuo tarpu Šiaulių komandos ištikimiausi gerbėjai atvykę į išvyką
palaikyti savo komandos. Evaldas Žabas nepataiko, Labuckas atkovoja kamuolį, pražanga yra fiksuojama prieš jį. Vytautas Šulskis prasižengia, taip pat buvęs vienas iš geresnių žaidėjų pirmojoje šių komandų akistatoje. 17 taškų buvo Vytauto Šulskio sąskaitoje. 9 atkovotus kamuolius taip pat pridėjo šis Šiaulių komandos krepšininkas. Šiandien jis kol kas tuščias, laiko aišku dar yra. Dainiaus Šalengos metimas įsisuka iki galo. Šulskis 7-4. Labai didelių problemų gynyboje turėjo Panevėžio Lietkabelis, ypatingai antrojoje rungtynių pusėje Šiauliuose. Šiandien tos problemos panašu niekur nedingo. Jų turi aišku ir Šiauliai leisdami tiek Ivanui Neliubovui, tiek prieš tai. Evaldui Žabui nardyti laisviems po krepšių, tačiau Panevėžio Lietkabelis, žinoma, kol kas bent jau žvelgiant į rezultatą, brangiau moka už klaidas gynyboje. 7-4, dabar Evaldas Žabas po pražangos prieš jį prie baudų metimo linijos, pirmoji bauda tiksli. Pirinto ir Ventspilio susitikimas taip pat vyksta Baltijos krepšinio lygoje, šiuo metu 2-0. Toks ten yra rungtynių rezultatas, Ventspilis. Kol kas yra priekyje žaisdamas rungtynės svečiuose, Evaldas Žabas. Tuo tarpu pataiko abu baudų metimus ir mažina savo komandos atsilikimą iki minimalaus. 7-6. 3 minutės sužaistos pirmajame rungtynių kelinyje, Vytautas Šulskis. Iki galo 2 Vytauto Šulskio taškai tiesiog. Ką nori, tą daro varžovų baudos aikštelėje. Jie prasiveržia arba įkirtė Šiaulių krepšininkai. Vytauto Šulskio dvitaškis vėl gražina persvarą prie 3 taškų ribos. Tuo tarpu Arnas Labuckas šiame epizode yra krepšininkas, kuris paskutinis lietė kamuolį prieš jam paliekant aikštelės ribas. Šiaulių komandos ataka. Rokas Giedraitis, niekas jam netrukdo atakuoti iš toli, nepataiko. Rokas Giedraitis šiaip nepasižymintis labai stabilių metimų, tačiau jis gali pataikyti ir gali pataikyti labai daug tolimų metimų, jeigu jam krenta. Šiandien kol kas 2 metimai skrėjo pro šalį, prabilti tiesa, šis krepšininkas taip pat gali bet kada. Ivanas Neliubovas, 2 jo taškai. Pasivėjo pagal rezultatyvumą Evaldas Žabas savo komandoje Ivanas Neliubovas. Po 4 taškus yra surinkę šie krepšininkai. Jie yra vieninteliai apskritai tuos taškus pelnę savo ekipoje. Leonavičius dabar atgal Vytautui Šulskiui. Šis meta iš kiek toliau nei yra 3 taškų linija, nepataiko. Vytautas Šulskis laiko atakai dar buvo, dar galima buvo pagalvoti ir apie kitus variantus, tačiau buvo drasus. Vytautas Šulskis, kadangi bent jau kol kas šis susitikimas jam klostosi išties puikiai, nepataiko. Dainius Šalenga iš krašto, po to ima kamuolį Evaldas Žabas, pražanga prieš jį. Trečioji komandinė Panevėžio Lietkabelio ekipai. 33. numeris Rolandas Alievas prasižengė antrąjį kartą. Antroji Rolando Alievo asmeninė pražanga. Šiaulių komandai buvo užfiksuota be jokios abejonės trečioji komandinė pražanga. Panevėžio Lietkabelis yra ta komanda, kuri laimi šioje situacijoje ir gražina kamuolį už galinės linijos. Pražanga prieš tai išprovokavęs Evaldas Žabas dabar nepataiko tolimo metimo. Jucikas, Gintaras Leonavičius. Vienu taško persvara po nesėkmingos Panevėžio Lietkabelio atakos. Išlaiko Šiauliai, žingsnis atgal, Leonavičius nepataiko iš toli. Nuo lentos tritaškius netaip jau paprastai mesti. Ivanas Neliubovas. Netikslus jo metimas, Evaldas Žabas puikiai užsima poziciją po varžovų krepšių ir po to jau tik pražangomis. Stabdo po pat
krepšių atsidūrusi varžovo Šiaulių komanda. Pirmoji Gintaro Leonavičiaus asmeninė pražanga, ketvirtoji Šiauliams, tuo tarpu Ivanas Neliubovas. Vienas iš dviejų taškus pelniusių žaidėjų Panevėžio Lietkabelio ekipoje, sėdasi pailsėti, vietoje jo aikštelėje pasirodo Jurica Žūža. Ir vis dėlto aš jūs apgavau, Evaldas Žabas nebuvo tas krepšininkas, kuris atkovojo kamuolį po varžovų krepšių. Tai buvo Nova Dalmanas ir jis prameta abu baudų metimus. Ko gero sumušti rankomis su Sporto TV komentatoriumi prieš susitikimą ne visada yra geras ženklas. Bent jau Nova Dalmanas dabar tai įrodo pramesdamas abi baudas. Jurica Žūža tuo tarpu vėl priartina savo ekipą prie Šiaulių komandos. 11-10 po jo, tai glaus dvitaškio. Geras Rolando Lievo sumanimas, Julius Jucikas susidoroja su užduotimi pagauti perdavimą, tačiau vėliau pat siunčia kamuolį vėl nežino kur. Evaldas Žabas įsiunčia tiesiai į tikslą greitos atakos metu. Du jo taškai ir Panevėžio Lietkabelis priekyje 12-11. Nova Dalmanas nerungtyniavo pirmajame komandų susitikime, tačiau šiandien jau yra sveikas ir pasiruošęs žaisti Nova Dalmanas. Pražanga dabar puolime, ji yra fiksuojama prieš Evaldą Žabą. Panevėžio Lietkabelio ekipoje, tuo tarpu aikštelė žengia Mantas Kazonas. Dainius Šalenga sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio tam, kad atsipūstų. Evaldas Žabas pradeda Panevėžio Lietkabelio komandos ataką. Julius Jucikas išmuša kamuolį, tiksliau atspėja, kur bus siunčiamas perdavimas. Šiaulių ekipa perima kamuolį. Luko Aukštikalnio klaida. Babkauskas. Eivydas Mološčiakas papildė Šiaulių ekipą. Nepataiko dabar Karolis Babkauskas. Traumą patyrė Jonathanas Lee ir jį pakeisti kažkuo antrojo linijoje reikės, nepaisant to, kad ir kaip sėkmingai rungtyniautų Rolandas Alievas. Dabar pražanga prieš Nova Dalmaną. Šis vėl keliaus prie baudų metimo linijos. 26 Nova Dalmanas šiame susitikime, šiame sezone baudas meta netaip ir prastai, vidutiniškai 69% taiklumas, pirmosios dvi. Nova Dalmano baudos nebuvo tikslios, dabar pataiko nuo baudų metimo linijos šis Panevėžio Lietkabelio ekipos legionierius. 13-11 po jo metimo, kol kas nebloga rungtynių pradžia Panevėžio Lietkabeliui, tačiau turim omenyje, kad Panevėžiečiai serijoje atsilieka 22 taškų skirtumų. Šiame susitikime jų laukia dar labai daug vargo ir pastangų. Reikalaujanti atkarpa, pavadinkime ją taip, Jeffrey Allenas tuo tarpu šiek tiek pasunkina Panevėžiečių užduoti šiandien sutriuškinti savo varžovus, pelnydamas 2 taškus iš pokrepšio. Griškienas. Dvigubas kamuolio varimas. Ir Šiaulių komanda turi galimybę įsiveržti į priekį sėkmės atveju šios atakos metu. Rokas Giedraitis. Alenas prašė kamuolio, vis dėlto ne Alenui, o Ryanui Olanderiui atlieka perdavimo Rokas Giedraitis. Ir pastarasis nepataiko iš vidutinio nuotolio. Žūža. Evaldas Žabas iš vidutinio nuotolio nepataiko. Evaldas Žabas. Panevėžio Lietkabeliui pavyksta išsaugoti kamuolį savo rankose. Prarastas kamuolys čia, į priekį skuba Karolis Babkauskas, atiduoda perdavimą Ryanui Olanderiui, kuris pataiko. Vėl išvesdamas Šiaulių komandą į priekį po šiokios tokios pertraukos. 15-14 dabar, likus minutė 47 sekundėms iki pirmojo kėlinio pabaigos. Žūža. Ir nors turėjo problemų, ypač Panevėžio Lietkabelis,
pirmojoje kelinuko pusėje besigindami. Dabar rungtynių tempas yra toks ir rungtynių rezultatyvumas yra toks, kad šis susitikimas tikrai negali lyginti su pirmuoju. Žužai nepavyksta pataikyti prieš tai matytame epizode. Abu jo bandymai skrėja pro šalį. Karolis Babkauskas iš toli, nepavyksta pataikyti Babkauskui, Žužą į Makamulį. Susitikime tarp Ventspilio ir Pirinto ekipų, tuo tarpu rezultatas dar mažiau stulbinantis ir rungtynės dar mažiau rezultatyvios. Vieno taško persvarą ten turi Pirinto komanda. Dabar trečioji asmeninė Jeffrey Alleno pražanga. Šiauliečiai jau turi daugiau nei keturias komandinės pražangas. Prie baudų metimo linijos atsiduria Evaldas Žabas. Minutė 3 sekundės iki kėlinio pabaigos, tuo tarpu dvigubas keitimas Šiaulių komandoje. Žabas pataiko pirmąją baudą, o Šiaulių ekipoje aikštelėje pasirodė Modestas Kumpys. Pirmą kartą šios dienos susitikime žengia į ant parketo jis, pakeisdamas Roką Giedraitį. Vytautas Šulskis grįžta aikštelę vietoje trečią kartą prasižengusio Jeffrey Alleno. Pražanga dabar ir panevėžiečiams, siekiant nepaleisti varžovų į greitą ataką. Yra racijos šiame sprendime, kadangi vos dvi komandinės pražangas turėjo Panevėžio Lietkabelio krepšininkai. Dabar fiksuojama trečioji, ją užsidirba Mantas Kazonas. Pirmoji asmeninė pražanga jam. Prasideda paskutinė ketvirčio minutė. Karolis Babkauskas pradeda Šiaulių komandos ataką. Gintaras Leonavičius. Viena ranka pataiko pagaliau ir Gintaras Leonavičius. Iki tol visi jo mesti metimai skrėjo pro šalį. Dabar pirmasis tikslus Gintaro Leonavičiaus dvitaškis. Iki tol jis tiesa buvo nešyta ir metęs vieną tolimą metimą. 30 sekundžių. Dar net apie 20 jų turėtų likti Šiaulių komandos atsakymui. Šiauliai turi vieno taško persvarą. Žabas iš toli, nepavyksta pataikyti Evaldui Žabui. Ir šiauliečiai dabar jau neturi kur skubėti. Septynios sekundės iki kėlinio pabaigos. Karolis Babkauskas. Trys. Šauna tiesiog iš toli Babkauskas per Jūrico Žužos rankas ir jos pasirodo per aukštos. Karoliui Babkauskui metimas skrėja pro šalį. Panevėžio Lietkabelis per likusį laiką nieko nesuspėja nuveikti čia Panevėžyje. Įsiskiriame dabar per traukėliai tarp pirmojo ir antrojo kėlinio. Po pirmojo ketvirčio Šiauliai turi vieno taško pranašumą. At the basketball court, the fastest is the winner. Equipped with TP9 Peak Gradient Acceleration Technology. 3D break through the opponent's defense. Control the court with the speed. TP9, quickness. I can play. Peak. Grįžtame į Panevėžį, vieno taško persvara čia turi Šiaulių komanda. 17-16 po pirmojo rungtynių kėlinio. Panevėžio Lietkabeliui be jokios abejonės reikia pasitemti šiek tiek, kadangi šiandien jie turi tikrai labai sudėtingą uždavinį. Neaišku net ar įmanoma prieš rungtynės sveikų protų tikėtis laimėti 23 taškų skirtumų. Ypač tuo atveju, kai egzistuoja tiesiog prievolė tai padaryti. Vieną kartą
pavyko Panevėžio Lietkabeliui, pavyko prieš Talino Kalev ekipą, tačiau Šiaulių komanda, ko gero, galėtume vertinti ir geriau nei estų ekipą. Šiaulių komanda yra tikrai ant bangos pastarojų metų. Dabar Mantas Kazonas staigiai metai iš toli, nepataiko Žužą į Makamulį, netikslus Jūrisio Žužos metimas, sėkmingai pasibaigė grumtynės po krepšių Naua Dalmonui. Žūža, du jo taškai, paskutinė atakai skirto laiko sekundė, 18-17. Panevėžio Lietkabelis vėl įsiveržė į priekį vienu tašku. Iš toli pataiko dabar metimą Modestas Kumpys. 20-18 po jo taiklaus tritaškio. Prieš tai vykusiame susitikime Modestui Kumpiui taip gerai iš toli nekrito. Vienas jo metimas, puikiai prisimenu, net nelietė lanko, šiandien panašu pasiruošęs reabilituoti ir ta reabilitacija pradeda sėkmingai. Modestas Kumpys. Taiklus jo tolimas metimas, suteikiantis Šiauliams dviejų taškų pranašumą. Dabar Vytautui Šulskui yra fiksuojama asmeninė pražanga. Julius Jucikas keičia Vytautą Šulskį. Evaldas Žabas, Griškienas, Dalmono bandymas nepavyksta. Pataikyti Naua Dalmonui, na, o tuo tarpu Rokas Giedraitis nusprendžia pasivaikščioti aikštelėje. Kažkas panašaus į galbūt 5 žingsnius prieš tai buvusiame epizode. Įdimai Panevėžio Lietkabelio ekipoje, iš šalia grįžta 9 numeris Dainius Šoninka ir 77 numeris Arnas Slavuskas. 20-18 Panevėžio Lietkabelio šansas sumažinti turimą deficitą. Kiek daugiau nei minutė sužaista antrajame rungtynių kelinyje. Labuckas. Dainius Šalinga, Jūrica Žūža bando atlikti perdavimą po krepšių Arnui Labuckui. Pastarasis už sumanimą padėkoja. Na, o Šiauliai tuo tarpu lietė kamuolį koja. Dar vienas Panevėžio Lietkabelio bandymas, 14 sekundžių jam. Dainius Šalinga žaidėjo vaidmenyje. Žūžai nukeliauja kamuolys po krepšių, labai graži ir staigi. Panevėžio Lietkabelio ataka, Šalinga atiduoda kamuolį Naua Dalmonui, šis siunčia tą kamuolį po krepšių Jūrisai Žūžai ir Šiaulių komanda į tai nespėja tinkamai ir laikų sureaguoti. Už tai sumokėdama išlygintų rezultatų, Julius Jucikas iš vidutinio nuotolio, netaikliai. Arnas Labuckas sugriebė kamuolį, penktasis jo atkovotas kamuolys, tiek pat Panevėžio Lietkabeliui yra atkovojęs ir Naua Dalmonas. Jūrica Žūža. Nugara prieš Roką Giedraitį. Giedraitis yra, aišku, silpnesnis. Jūrica Žūža tai išnaudoja 22-20 po jo metimo. Ir dabar įsiskiriame minutės per trukėlį. Admiring a private show at sunrise. Because 6 hours ago, you followed an unusual road. Because 2 days before, you chose a different destination. And all this because 4 days before, you were curious to try that car. The station wagon that is also a hybrid. New Auris Hybrid Touring Sports. The station wagon. Thank you.
22-20 kol kas čia Panevėžyje. Panevėžio Lietkabelis laimi šį kėlinį rezultatų 6-3 ir turi dviejų taškų pranašumą. Rezultatyviausias Panevėžio Lietkabelio gretose yra Jurica Žuža, jis ir Evaldas Žabas. Beje, yra pelnę po tiek pat taškų, po 8 įmetė abu šie krepšininkai, na, o po Juricos Žužos taiklaus dvitaškio Gediminas Petrauskas ir paprašė. Ką tik buvusios minutės pertraukėlės, Šiauliams 4 taškus pelnė Vytautas Šulskis, apskritai Šiaulių ekipoje pasižymėti. Šiandien spėjo jau 8 žaidėjai. Iš buvusio aikštelėje tik tai Karoliui Babkauskui nepavyko pelnyti ne vieno taško. Vidas Mološčiakas ir Arūnas Sajavičius kol kas dar laukia savo šanso. O dabar Rokas Giedraitis. Efektingas jo dėjimas. Lyginantis rungtynių rezultatą. Rokas Giedraitis galbūt kiek įpykęs po prieš tai užfiksuotų žingsnių jam, po kurių buvo įspėtas netgi dėl techninės pražangos. Aišku, ginčytis ten nebuvo ko, tačiau Rokas Giedraitis dalykus įrodo tiesiog sėkmingų žaidimų. Šiuo atveju, kaldamas kamuolį į krepšį ir vėl naikindamas Panevėžio Lietkabelio komandos pranašumą. Rolandas Salievas žengia aikštelę Šiaulių gretose, tuo tarp Jurica Žuža, nepaisant gan sėkmingos jo atkarpos, taip pat atsisėdo pailsėti Panevėžio Lietkabelio ekipoje. Vietoje jo Ivanas Neliubovas yra aikštelėje. Griškienas dabar nepataikė iš toli. Giedraitis, jo perdavimas Kumpiui, Kumpio perdavimas ten nepraeina. Rolandas Salievas iš toli atakuoja netaikliai, tačiau Ryanas Olanderis yra greunamas. Antroji Manto Kazono asmeninė pražanga. Lukas Aukštikalnis. Pasirodo Panevėžio Lietkabelio komandos gretose, jis keičia Mantą Kazoną. Rolandas Alievas į kitą pusę, Rokui Giedraičiui. Julius Jucikas ant uselio bandė turbūt atlikti perdavimą į kraštą, tačiau nepasiseka to padaryti Juliu Jucikui. Praranda kamuolį šiauliečiai Panevėžio Lietkabelio komandos atsakymas. Dainius Šalinga pradeda panevėžiečių ataką. Darius Griškienas nugarai krepšį. Neliubovas atmeta kamuolį atgal. Lukas Aukštikalnis, 8 sekundės iki atakės skirto laiko pabaigos. Labuckas iš toli netaikliai. Nepavyksta pataikyti Arnui Labuckui, tačiau kamuolį atkovoja Panevėžio Lietkabelis. Laimintis nebejotinai šiame susitikime, kova dėl atšokusių kamuolių, kuri ko gero ir leidžia gan sėkmingai atrodyti Panevėžio Lietkabeliui. Labai sėkmingai atrodo ir šis Ryan Olanderio dėjimas į krepšį. Jau antrasis iš eilės toks epizodas Panevėžio Lietkabelio aikštelės pusėje. Tiesiog paliekami krepšininkai po krepšių. Rokas Giedraitis, Ryanas Olanderis yra nieko prieš tuo pasinaudoti. Dabar jau Šiauliai pirmauja 2 taškų skirtumų, na, o Panevėžio Lietkabelis kova dėl atšokusių kamuolių šiandien laimi tiesiog įspūdingai. 21-10, Dainius Šalinga, 2 jo taškai. 5 minutės, 28 sekundės iki ilgosios rungtynių pertraukos. Rolandas Alievas. Ryanas Olanderis šį kartą pataikyti nepavyksta. Ir proga, aišku, nebuvo tokia užtikrinta. Buvo ten žmogus prie Ryano Olanderio, skirtingai nei tada. Ir Ryanas Olanderis tiesiog niekieno netrukdomas sugrūdo kamuolį į Panevėžio Lietkabelio krepšį. Lukas Aukštikalnis Dainiui Šalingai. Pražanga prieš Darių Griškieną, antroji komandinė Šiaulių ekipa. Ir jeigu pirmasis ketvirtis buvo turtingas Šiaulių komandai pražangomis, dabar tik tai antroji Šiaulių komandos komandinė pražanga. Vytautas Šulskis keičia Olanderį. Rokas Giedraitis ir Ryanas Olanderis jau spėjo pasivyti Vytautą Šulskį rezultatyvumu.
po 4 taškus yra pelnę visi šie krepšininkai Šiaulių ekipai ir Šiauliai šiandien tikrai sėkmingai dalinasi kamuoliu. Tiesiog atspėti, kuris krepšininkas šiandien yra pavojingiausias, yra praktiškai neįmanoma. Pražanga prieš Dainių Šalingą. Juliaus Jūciko pirmoji asmeninė pražanga. Dainių Šalinga keliauja prie baudų metimo linijos. Rokas Giedraitis Šiaulių komandoje tuo tarpu keliauja pailsėti. Vietoje jo Gintaras Leonavičius. Dainių Šalinga nepataiko pirmosios baudos. Antroji taikli. Vieno taško persvarą įgyjo Panevėžio Lietkabelis. Trūksta dar 22 arba bent jau 21 tam, kad būtų žaidžiamas pratesimas. Aišku, tada, kai komanda pralaimėdama, pavyzdžiui, 10 taškų skirtumų, pajunta, kad pralaimės ir ruošiasi, ima ruoštis pralaimėti kuo mažesnių taškų skirtumų, tą komandą palaužti galima. Ir tai, ko gero, yra Panevėžio Lietkabelio viltis šios dienos susitikime. Praranda dabar kamuolį šiauliečiai. Julius Jūcikas nesusitvarko su jiems sustų kamuoliu. Šis kamuolys atitenka Panevėžio Lietkabelio komandai. Neliubovas, puikus jo perdavimas Arnui Labuckui. Prieš Arną Labucką buvo žemesnis Vytautas Šulskis. Labuckui tiesiog aukštas perdavimas. Šulskis pasilieka už nugaros krepšio link. Atsisuka Arnas Labuckas ir plus 3, 27-24. Alievas nepataiko ir vėl Rolandas Alievas. Šiandien 3 taškai jo sąskaitoje, atidarė į susitikimą 2 taškai su pražanga ir po to nebuvo toks ypatingai naudingas, kaip kad pavyzdžiui praėjusiame susitikime tarp šių ekipų. Gintaras Leonavičius šauna pro šalį iš toli. Dar vienas šansas Panevėžio Lietkabeliui. Žabas. Pagalvojo taip nedrąsiai apie metimą iš tos distancijos Evaldas Žabas. Netakuoja, tai daro dabar ir daro tai taikliai. Evaldas Žabas 30-24. Panevėžio Lietkabelis šiek tiek atitrūksta. Panašią persvarą beje panašių rungtynių momentų ir Šiauliuose turėjo panevėžiečiai. Vėliau iš jos nieko neliko antrąją rungtynių pusę. Be jokios abejonės reikės pasistengti šį kartą jau sužaisti tinkamai Panevėžio Lietkabeliui, kuris dabar prasižengia. Bandydamas apsiginti nuo Šiaulių komandos atakos. Antroji Ivano Neliubovo asmeninė pražanga. Trečioji komandinė Panevėžio Lietkabeliui 4 turi Šiauliai. Iš toli nepavyksta pataikyti Modestui Kumpiui ir po to sprūsta kamuolys Ryanui Olanderiui, sprūsta jis Vytautui Šulskiui. Klaida pasibaigė šį Šiaulių komandos ataka. Šeštoji Šiauliams 4 kartus klydo Panevėžio Lietkabelis. Aukštikalnis. Pražanga Gintarui Leonavičiui prieš metimą, tačiau tai nėra taip svarbu. Kadangi bet kokiu atveju 2 baudų metimais yra baudžiami Šiauliai, 5 komandinė Šiaulių ekipos pražanga. Antroji pražanga Gintarui Leonavičiui, o Gediminas Petrauskas ir toliau gan intensyviai rotuoja savo krepšininkus. Modestas Kumpys sėdasi ant atsarginių žaidėjų sulelio, į aikštelę grįžta Rokas Giedraitis, šiandien surinkęs 4 taškus, atkovojęs 1 kamuolį ir atlikęs 1 rezultatyvų perdavimą. Ivanas Neliubovas pataiko pirmąją baudą. Plus 7. Antroji bauda skrieja pro šalį. Ivanas Neliubovas šiandien yra surinkęs 5 taškus Panevėžio Lietkabelio ekipai. Nusileidžia pagal rezultatyvumą tiek Juricai Žužai, tiek Evaldui Žabui. Ivanas Neliubovas. Žabo sąskaitoje 11 taškų, Žužas 8. Žuža tiesa yra ant atsarginių žaidėjų solelio. Šulskis iš toli. Netiksliai atakuoja Vytautas Šulskis, Rolandas Alievas laimik kova dėl kamulio prieš Evaldą Žabą. Giedraitis iki galo blokuojamas Roko Giedraičio metimas su kamuliu lik Šiauliai. 9 sekundės Šiaulių komandos atakai.
Gintaras Leonavičius. Jo bandymas nepavyksta pataikyti Leonavičiui. Pats ima kamuolį Šiaulių komandos gynėjas. Keliauja kamuolys į kraštą, Rokas Giedraitis iš toli ir šiandien jam nekrenta. Evaldas Žabas. Nepavyksta Ivanui Neliubovui iki galo susitvarkyti su jam siūstų perdavimu. Pražanga dabar. Siekiant sustabdyti greitą Šiaulių komandos ataką, o Gintaras Kadžiulis dabar prašo minutės pertraukėlės. At the basketball court, the fastest is the winner. Equipped with TP9 Peak Gradient Acceleration Technology. 3D break through the opponent's defense. Control the court with the speed. TP9, quickness. I can play. Peak. .31-24 Panevėžyje, Panevėžio Lietkabelis paprašė minutės pertraukėlės, pražanga buvo užfiksuota prieš tą minutės pertraukėlę buvusiame epizode. Valdas Žabas prasižengė antrąjį kartą po to, kai suklydo Ivanas Neliubovas, nesugebėjęs tinkamai priimti perdavimo. Ketvirtoji komandinė pražanga, tai buvo Panevėžio Lietkabeliui, taigi tiesiog tęsia ataką Šiaulių ekipa. Rolandas Alievas, Vytautas Šulskis, praranda kamuolį Vytautas Šulskis, su juo Mantas Kazonas, o dabar techninė pražanga fiksuojama Vytautui Šulskiui, panašu pernelyg susijaudinusiam dėl to, kad nebuvo užfiksuota pražanga prieš tai matytame epizode. Vytautas Šulskis ten klydo pats, įstrigęs varžovų gynyboje, jam atrodė priešingai. Ir už tai sumoka Vytautas Šulskis, už tai, kad jam atrodė per stipriai ir už tai, kad tą atrodymą Vytautas Šulskis išreiškė tiesiog nedekvačiai rungtynių arbitrų nuomonė. 32-24 pataiklaus Evaldo Žabo baudos metimo skirto už techninę pražangą. Panevėžio Lietkabelis dabar turi galimybė dar labiau sumažinti varžovų pranašumą. Neblogas buvo Neliubovo metimas, jo pataikyti nepavyksta, vos išsaugo šiauliečiai kamuolį aikštelės ribose. Rolandas Alievas dabar su juo 8 taškų persvara turi Panevėžio Lietkabelis. Minutė 19 sekundžių iki ilgosios rungtynių pertraukos. Leonavičius iš vidutinio nuotolio, šiandien jo taikiklis nusimušęs gerokai, vėl į lentą. Žabas nepraeina. Tas perdavimas Arnui Labuckui, tiksliau jau per toli buvo Arnas Labuckas tam, kad galėtų pagauti jam siūstą kamuolį, tačiau sumanimas Evaldo Žabo buvo tikrai labai neblogas. Pamatė Evaldo Žabas, kad pačiam tektų mesti per rankas, pamatė Arną Labucką kertantį po krepšių, tačiau pernelyg tiesmukas perdavimas, per mažai orientuotas į priekį, sakykime taip, ir ta Panevėžio Lietkabelio ataka, nespaisant gero sumanimo, baigėsi klaida. Tuo tarpu čia šiauliečiai pratęs ataką, Dainius Šalinga grįžta į aikštelę Panevėžio Lietkabelio gretose vietoje Manto Kazono ir dar viena klaida, šį kartą jau Roko Giedraičio nepavyksta pasiekti nelaimeliam kamuoliui, verkiais pastaruoju metu Šiaulių rankose. Septintoji šiauliečių klaida. Bendrai ne tiek ir daug, tačiau pastaroji atkarpa Šiaulių komandai yra tiesiog tragiška. 7 taškai per antrąjį rungtynių kėlinį. Dabar jau puikiai žaidžia Panevėžio Lietkabelis. Kamuolį kala į krepšį Ivanas Neliubovas. Dainius Šalinga įsirašo rezultatyvų perdavimą. Skirtumas šiame susitikime
Pirmą kartą tampa dviženklis. Fantastiška Šiaulių ataka. Gintarui Leonavičiui pakabintas kamuolys. Dėjimo neišvystame, tačiau du Gintaro Leonavičiaus taškai pakibus ore. 34-26. Labai gražiomis atakomis apsikeičia komandos. 5 sekundės lieka dabar Evaldas Žabas. Iki galo atliko puikų perdavimą, kurio nesitikėjo Ivanas Neliubovas. Evaldas Žabas panašu mąstymo požiūriu yra žingsneliu priekyje už savo komandos draugus. Dabar vėl Ivanas Neliubovas buvo tiesiog tobuloje situacijoje tam, kad realizuotų dvitaškį. Kamuolys jam buvo įdėtas į rankas, tačiau to tiesiog nesitikėjo Neliubovas. Prūsta tas kamuolys. Per likusią 1:10 Šiauliai nieko nenuveikė. 34-26 po pirmųjų dviejų kėlinių, kadangi už lango sninga ir šiaip nėra ką veikti. Likite su Sporto TV ir po jų. At the basketball court, the fastest is the winner. Everyone wants their opponent only to see one's back. Equipped with TP9, peak gradient acceleration technology. Freely break through the opponent's defense. Control the court with the speed. Now, pick up the ball, equipped with TP9, with the speed, hit all the court. TP9, quickness. I can play, peak. At the basketball court, the fastest is the winner. Everyone wants their opponent only to see one's back. Equipped with TP9, peak gradient acceleration technology. Freely break through the opponent's defense. Control the court with the speed. Now, pick up the ball, equipped with TP9, with the speed, hit all the court. TP9, quickness. I can play, peak.
stuck in my ways. But things change, days turn to nights, and nights are cold. People may fight, we squat straight, split up the cake in three ways. My partner's down, I'm feeling the pain. When we up, I'll find us out, trying to live. I got lots of love for my crew, I'm really stressed out, trying to hold in the pain. Kept my mind right, sketched the highlights. I ain't true life, I'm fighting my rights. You're right to fight, I fight my full tongue to spite the soul. The nature's thunder, night's tour. You know, fight the illness that bites the cure. If it ain't family, I ain't sure. Gerbiami žiūrovai, klausytojai, kviečiame į Chili Picą, kur pateikus Panevėžio Lietkabelio sezoninį abonementą arba šių rungtynių bilietą jūsų laukia net 20% nuolaida. Akcija galioja tik rungtynių dieną.
Na dabar prašome dėmesio aikštelę, nes kaip tik šiuo metu aikštelė šokėja, kuri tuoj bus šokėja, kuri išmes kamuoliuką. O kamuoliuką sugavęs žmogus turės progą dalyvauti po trečiojo kėlinio Coca-Cola žaidime. Coca-Cola žaidimo prizas tiek kolos, tiek yra šaldytuve. Taip, žaidėją mes jau turime, jau lauksime prie sekretoriato po trečiojo kėlinio. Admiring a private show at sunrise. Because 6 hours ago, you followed an unusual road. Because 2 days before, you chose a different destination. And all this because 4 days before, you were curious to try that car. The station wagon that is also a hybrid. New Auris Hybrid Touring Sports. The station wagon. Sporto TV tęsia transliaciją iš Panevėžio 34-26, čia 8 taškų. Panevėžio Lietkabelio persvara po pirmųjų dviejų kelinių pirmąjį susitikimą. Panevėžiečiai, kaip ne kartą minėjau pirmoje rungtynių dalyje, pralaimėjo 22 taškų skirtumų ir todėl šiandien Panevėžio Lietkabeliui reikia bent jau pergalės 22 taškais, iki tikslo lieka 14 taškų, vienu metu buvo ir dviženklę 10 taškų persvara įgyja. Panevėžiečiai, tai buvo prieš Gintaro Leonavičiaus dvitaškį, kuris ir buvo laikytinas paskutiniais taškais antrajame rungtynių kelinyje. Panevėžio Lietkabelio komandoje po pirmųjų dviejų kelinių rezultatyviausiai rungtyniauja Evaldas Žabas, pelnęs 12 taškų. Pražanga čia dabar, Evaldas Žabas įmetė 12 taškų, 7 pridėjo Ivanas Neliubovas ir 8 Jurica Žūža. Juricos Žūžos aikštelėje beje nematėme jau senokai. Jis iš viso sužaidė vos 7 minutes šios dienos susitikime ir dabar labai būtų įdomu sužinoti, ar tiesiog taupo Gintaras Kadžiulis savo auklėtinį, ar jis negali rungtyniauti dėl kokių nors kitų priežasčių. Jeffrey Allenas, 2 taškai. Ketvirtai savo tašką. Pelno Jeffrey Allenas, blokuojamas kazono metimas. Sėkmingesnė trečiojo kėlinio pradžia kol kas Šiauliams. Šiaulių ekipoje tuo tarpu su rezultatyviausio krepšininko titulu yra labai didelė problema. 1, 2, 3, 4, 5 krepšininkai yra pelnę po 4 taškus. Ir tai yra Vytautas Šulskis, Gintaras Leonavičius, Rokas Giedraitis, Jeffrey Allenas ir Ryanas Olanderis. Jeffrey Allenas dabar iš viršaus baudžia varžovus. Keturiais taškais iš eilės trečiai kėlinį pradeda Jeffrey Allenas. Arnas Labuckas. Panevėžio Lietkabeliui nereikia šiandien tiesiog laimėti ir todėl kiekvienas toks metimas yra skaudus. Dainius Šalenga. ACDC. Dainos ištrauka po pirmųjų Panevėžio Lietkabelio taškų antrojoje rungtynių pusėje. 36-30 po Dainiaus Šalengos dvitaškio, tai buvo 5 Šalengos taškas. Šis veteranas beje yra daugiausiai rezultatyvių perdavimų atlikęs krepšininkas Panevėžio Lietkabelio gretose šiandien. 4 Dainiaus Šalengos sąskaitoje.
Pražanga dabar buvo užfiksuota Neliubovui, trečioji asmeninė antroji komandinė Panevėžio Lietkabeliui. Šiaulių bandymas, kamuolys keliauja Giedraičiui, gal dabar vis dar nepavyksta pramušti Rokui Giedraičiui šiandien, pataikė. Jis dvi taškius iš trijų, tačiau visi keturi tritaškiai skriejo pro šalį, na o čia toliau. Muzika po kiekvieno taiklaus metimo, šį kartą jis skamba Ivanui Neliubovui, 38-30. Jūcikas Giedraičiui ir dabar jau pataiko Rokas Giedraitis, mažindamas savo komandos atsilikimą iki 5 taškų. Beveik 3 minutės sužaistos antrojoje rungtynių pusėje. Pražanga prieš Arną Labucką. Jeffrey Allenas kiek persistengia, besigindamas prieš savo varžovą. Šiuo metu vyksta ir kitas Baltijos krepšinio lygos susitikimas po dviejų kilinių. Pirinto komanda rezultatu 31-23 priekyje prieš Ventspilio ekipą. Ventspilis pirmąjį susitikimą laimėjo 6 taškais. Ir todėl ta dvikova yra išties kelinti intrigą, ypač turint omenyje dabartinį rungtynių rezultatą. Pražanga dabar fiksuojama prieš Dainių Šalengą, šis stoja prie baudų metimo linijos, jis kol kas atrodo geriausiai Panevėžio Lietkabelio ekipoje. Šiame ketvirtyje pirmosios baudos nepataiko Dainių Šalengą, jau vieną buvo prametęs ir iki tol. Lietuvos krepšinio lygos taip pat nepamirškime, ten taip pat vyksta susitikimas tarp Neptūno ir Prienų ekipų. Ir Klaipėdos Neptūnas šį kartą panašu nebuvo nusiteikęs daryti tokios klaidos, kokią buvo padaręs prieš Pasvalio Pieno Žvaigždes. Tačiau dabar jau, po kurio laiko, praėjus kuriam laikui, kai paskutinį kartą užmečiau akį tų rungtynių rezultatą, Klaipėdos Neptūnas yra priekyje vos dviejų taškų skirtumų. 29-27, tuo tarpu čia Šiauliai priartėja iki keturių taškų distancijos. 39-35 po Evaldo Žabo tolimo metimo. Ir toliau, Thunderstuck, daina skamba čia Panevėžio Cido arenoje, Evaldas Žabas padeda savo komandai nutolti 7 taškų skirtumų, nepasiekia kamuolys adresato čia, ne Gintaro Leonavičiaus rankose, už aikštės ribų atsidūrė jis, 42-35. Ir Panevėžio Lietkabelis turi ir turėtų, norėjau sakyti, turi galimybę padidinti savo pranašumą, tačiau tiesiog išmuštas kamuolys, su juo lieka Šiauliai, Rolandas Alievas. Jūcikas, 2 taškai. Ir vėl 5 skiria komandas. Dainių Šalenga, Arnas Labuckas, Mantas Kazonas. Labuckas. Iš krašto nepavyksta pataikyti Arnui Labuckui, Rokas Giedraitis atkovoja kamuolį, greitą ataką, skuba Šiauliai, pražanga prieš Modestą Kumpį, jis tos mesti dviejų baudų metimų, pataikyti metimo iš fantastikos srities, nepavyksta Modestui Kumpiui, tačiau tai nėra ko gero ypatinga problema Šiaulių komandai, jiems svarbu tiesiog stabiliai rinkti taškus, kadangi jie yra kur kas geresnėje padėtyje nei desperatiškai skirtumą didinti priversti varžovai. Pirmosios baudos nepataiko Modestas Kumpys. Ir jeigu ta Panevėžio Lietkabelio desperacija dar nėra pasiekusi ko gero kulminacijos taško, tai greitai taip atsitiks, kadangi skirtumą padidinti iki 22 yra sudėtinga labai greitai tai padaryti. Ir dabar Modestas Kumpys šiek tiek įžiebė vilties Panevėžio Lietkabelio ekipai, pramesdamas abi baudas. Netikslus yra Šalenga, kodėl kamuolys anksčiau nenukeliavo iki Žabo, dabar taip atsitinka, nepataiko. Tiesa, šį kartą Evaldas Žabas vėl Panevėžio Lietkabelį su kamuoliu. Panevėžiečiai laimi kovą dėl atšokusių kamuolių šiandien. Tas skirtumas nėra toks fantastiškas, kai buvo antrojo kėlinio viduryje. 29-21. Dabar buvo 21-10. Labuckas paskutinį ataką skirto laiko sekundę jau nespėja išmesti kamuolio Arnas Labuckas.
24 sekundžių taisyklė pažeista, kamuolys atitenka Šiaulių komandai. Panevėžio Lietkabelio ekipoje tuo tarpu keitimas Mantas Kazonas. Sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio Lukas Aukštikalnis. Žengia aikštelę Panevėžio Lietkabelio gretose Rolandas Alievas. Pradeda Šiaulių komandos ataką. Giedraitis pražanga prieš jį. Pirmoji asmeninė pražanga Dainiui Šalengai, pataiko baudos metimą Rokas Giedraitis. Aštuntasis jo taškas, tris atkovotus kamuolius dar prie tų taškų pridėjo Rokas Giedraitis, antroji bauda taip pat tiksli, 42-39. Jūrica Žūža po labai ilgos pertraukos pasirodo Panevėžio Lietkabelio gretose, aišku, suprantama, jog šis krepšininkas yra veteranas ir kad jis gali žaisti ribotus laiko tarpus aikštelėje, tačiau galbūt ir per ilgai užsisėdėjo, tikrai puikiai atrodė Žūža. Dabar dar du Jūrico Žūžos taškai, 44-39. Jakovas Vladovičius nerungtyniauja Panevėžio Lietkabelio gretose šiandien, traumą panašų turi. Šis legionierius iš Kroatijos. Dabar praranda kamuolį Šiauliai. Modestas Kumpys jau kitoje aikštelės pusėje sugriebė perdavimą. Po to, kai pats paskutinį kartą lietė kamuolį. Evaldas Žabas. Dainius Šalenga, Arnas Labuckas, vėl Žabas, atmeta kamuolį atgal. 8 sekundės Panevėžio Lietkabelio atakai, Dainius Šalenga iki galo ir taikliai atakuoja Dainius Šalenga. Tikrai puikiai atrodo jis trečiajame kelinyje, tempia savo komandą į priekį, komandos veteranas, tada, kai ekipai to reikia labiausiai. Leonavičius, 3 taškai ir dar pražanga. Tačiau nežinau, ar prieš patį Gintarą Leonavičių. Pirmoji Žūžos asmeninė pražanga prieš Julių Jūciką. Ir Julius Jūcikas atsiduria prie baudų metimo linijos. Penktoji komandinė Panevėžio Lietkabelio pražanga, faktiškai blogiausias variantas, kokį tik galima įsivaizduoti. 3 taškai ir dar 2 baudų metimai. Pirmasis tiesa netaiklus. Antrai pataiko Julius Jūcikas. 46-43. Rainas Olanderis žengia aikštelę Panevėžio Lietkabelio varžovų Šiaulių komandos gretose. Šiauliai tuo tarpu laimi šį kėlinį 5 taškų skirtumų 17-12. Rezultatyvus ketvirtis Šiauliams, kol kas daugiausiai per kėlinį Šiauliai ir yra įmetę 17 taškų, tačiau tai padarė per visą pirmąjį ketvirtį. Tam užteko 7 trečiojo kėlinio minučių. Valdas Žabas, jo tritaškis skriejo pro šalį ir Šiaulių komandos bandymas. Gintaras Leonavičius, 2 taškai ir pražanga. Šiaulių komanda ant bangos pastaruoju metu. Gintaras Leonavičius ypatingai prieš tai pagaliau pataikė jis, pataikė iš toli. Dabar pataiko ir vėl ir tai yra dvitaškis su pražanga. Rokas Giedraitis. Jam atsikvėpti leidžia Karolis Babkauskas. Leonavičius pataiko pirmąją baudą.
Klaipėdos Neptūnas tuo tarpu spurtuoja pakankamai įspūdingai. Lietuvos krepšinio lygos susitikime žaidžiamame tuo pačiu metu kaip ir šios rungtynės. Ten 45-28 jau, taigi Klaipėdos Neptūnas spurtuoja rezultatu 16-1. Trečioji Gintaro Leonavičiaus asmeninė pražanga. Rezultatas yra lygus. Ir Panevėžio Lietkabelis. Dabar bandė gražinti kamuolį į aikštelę. Nepavyksta to pirmuoju bandymu padaryti Evaldui Žabui. Dabar antrasis. Dainius Šalenga. Dar du Dainiaus Šalengos taškai. Tikrai žavus šio veterano žaidimas. Dešimtasis Dainiaus Šalengos taškas. Jis pagal rezultatyvumą pasiveja Juricą Žužą. Karolis Babkauskas. Alievui. Rolandas Alievas šiandien gan tylus. Dabar iš toli ir sulig mano žodžiais nepataiko visgi Rolandas Alievas. Modestas Kumpys atkovoja kamuolį po varžovų krepšiu. Panevėžio Lietkabeliui trūksta 20 taškų pražanga polime. Ne, atsiprašau, tiesiog kamuolio varimo taisyklę pažeidžia Karolis Babkauskas. Ir užtvara jam ten buvo statomo pagal visas taisyklės Juricą Žužą. Neblogas jo sumanimas, kamuolys nepasiekia Dainiaus Šalengos. Rolandas Alievas neužbaigia atakos dėjimu, tiesiog du Rolando Alievo taškai iš po krepšio. Tačiau svarbiausia, ko gero, yra tai, kad ši ataka pasibaigė efektyviai, o nebūtinai efektingai. Rezultatas tampa lygus, o mes įsiskiriame minutės per trukėliai. At the basketball court, the fastest is the winner. Equipped with TP9 Peak Gradient Acceleration Technology. 3D break through the opponent's defense. Control the court with the speed. TP9, quickness. I can play. Peak. Grįžtame į Panevėžį 48-48 čia ir kova atrodytų įspūdinga, jeigu neturėtume omenyje to fakto, kad 22 taškų skirtumų pirmąjį susitikimą Šiauliuose pralaimėjo Panevėžio Lietkabelis ir kad Panevėžio Lietkabeliui dabar praktiškai reikia daryti viską ir bet ką, tam kad panevėžiečiai sugebėtų įgyti bent jau 22 taškų pranašumą šios dienos rungtynėse. Tam jie turi 11 minučių ir 33 sekundės, minutė 31. Dabar trečiajame rungtynių kelinyje Lukas Aukštikalnis. Žingsniai. Keitimas Panevėžio Lietkabelio komandos gretose suklydęs. Lukas Aukštikalnis sėdasi pailsėti ant atsarginių žaidėjų suolelio. Vietoje jo Mantas Kazonas. Nei Mantas Kazonas, nei Lukas Aukštikalnis šiandien tikrai neatrodo, kad žaistų kokybišką krepšinį, abu yra pelnę po 0 taškų. Kumpys Alievui. Alievui nepavyksta sėkmingai perduoti kamuolio, tačiau tai nėra taip svarbu. Pražanga prieš Rolandą Alievą ir jau tikrai ne pirmoji, o daugiau nei ketvirtoji Panevėžio Lietkabelio ekipos pražanga. Trečiajame rungtynių kelinyje suteikianti šansą Rolandui Alievui, kuris buvo jau įstrigęs varžovų gynyboje, mesti du baudų metimus. 5 taškai šiandien Rolando Alievo sąskaitoje, du atkovoti kamuoliai ir 3 rezultatyvus perdavimai. Tačiau taikiklis Rolando Alievo yra nusimušęs. Pirmoji bauda skrieja pro šalį. Minutė 15 sekundžių.
Šiame kelinyje lieka Šiauliai įsiveržia į priekį 49-40. Evaldas Žabas. Jo perdavimas Kazonui, galimybė pelnyti pirmuosius taškus, kurie nepasinaudoja Mantas Kazonas, Dainius Šalinga. Tomis galimybėmis kur kas sėkmingiau naudojosi šio kėlinio metu, tačiau šį kartą nepavyksta ir Dainiui Šalingai. Šiaulių ataka Rolandas Alievas. Du jo taškai ir šį kartą pasistengsiu nesuklysti, sakydamas, kiek taškų šiandien yra pelnęs Rolandas Alievas, 8 jo sąskaitoje. Ir Šiauliai turi 3 taškų pranašumą. Kazonas dar kartą. Ir vėl nėra. Pražanga tiesa Karoliui Babkauskui. Ne pagal taisyklės jis kovoja dėl kamuolio prieš Naua Dalmaną. Ketvirtoji komandinė pražanga Šiaulių ekipai ir jeigu netyčia per likusias 24 sekundės dar kartą sugebėtų prasižengti Šiauliai, Panevėžio Lietkabelis be jokios abejonės turės teisę į baudų metimus. 10 sekundžių dar tiesa turėtų likti patiems Šiauliams, Žabas nepataiko, kova dėl kamuolio laimi Ryanas Olanderis. Ir visas likęs pasaulio, jokauju, tik šio kėlinio laikas priklauso Šiauliams. Alievas iki galo, 2 Rolando Alievo taškai užbaigiantis trečiąjį rungtynių kėlinį. 53-48 po jo, puikiai sužaidžia trečiąjį rungtynių ketvirtį. Šiauliai jį laimi rezultatu 27-14. Įsiskiriame per traukėlį tarp trečio ir ketvirtojo kelinių. Now admiring a private show at sunrise. Because 6 hours ago, you followed an unusual road. Because 2 days before, you chose a different destination. And all this because 4 days before, you were curious to try that car. The station wagon that is also a hybrid. New Auris Hybrid Touring Sports. The station wagon. Tęsiame transliaciją iš Panevėžio, čia Šiaulių komanda turi 5 taškų pranašumą po 3 kėlinių, o kolega Saulius dabar jūsų matomas aikštelėje. Čia pabandys kažką laimėti, atakuodamas krepšį per save, metimas šiek tiek netaiklus. Dar vienas bandymas ir vėl kiek pritrūksta. Krepšinio sirgaliui Sauliui. Į aikštelę tuo tarpu žengia žmonės, kuriems galbūt iš tokių distancijų atakuoti krepšį sekasi geriau. Darius Griškienas grąžins kamuolį iš šoninės linijos. Taip pradėdamas ketvirtąjį rungtynių kėlinį, kuriame Panevėžio Lietkabelio laukia misija neįmanoma 27 taškų skirtumų. Būtų visai pravartu laimėti Panevėžio Lietkabeliui likusią atkarpą, jeigu panevėžiečiai nori sužaisti bent jau pratesimą. Naua Dalmanas Lietkabelį prie šio tikslo šiek tiek priartina, pelnydamas 2 taškus ir taip atidarydamas šio kėlinio taškų sąskaitą. Per trečiąjį Panevėžio Lietkabelis pelnė mažiausiai taškų palyginti su kitais kėliniais. Čia vyksta stebuklai. Panevėžyje Ryanas Olanderis panašu siunčia alejupą Jeffrey Allenui, tačiau kamuolys ir be Jeffrey Alleno pagalbos įkrenta į krepšį, Jeffrey Allenui belieka elegantiškai pakabėti ant lanko. 55-50, perimtas kamuolys, Giedraitis į priekį, aplenkia varžovus Rokas Giedraitis, pražanga prieš jį,
Teisėjo manimu ne paskutinės vilties, nes sportinės pražangos čia nėra. Darius Griškėno pirmoji asmeninė pražanga. Panevėžio Lietkabeliui taip pat pirmoji šiame kelinyje. Pataiko pirmoje bauda Rokas Giedraitis. Antroji taip pat taikli. Panevėžio Lietkabelio krabas. Nepamiršta ir žiūrovų, praneša dabar lentelė su užrašu, jog vyksta ketvirtasis kėlinys palei tribunas. Jeigu netyčia kas nors, tingi žiūrėti į švieslentę, o čia Šiauliai šiek tiek patingi pažiūrėti į savo dengiamuosius. Darius Griškėnas atsiduria po varžovų krepšių, gauna perdavimą ir belieka tiesiog atsisukti į niekieno nedengiamą krepšį ir pelnyti du taškus. Dariui Griškėnui pražanga dabar prieš Rajaną Olanderį. Babkauskas. Rainas Olanderis stato užtvarą Karoliui Babkauskui. Kiek toli nuo krepšio prasideda derinukas 2 prieš 2 ir baigėsi jis nesėkmingai. Karolio Babkausko klaida, perdudant kamuolį savo komandos draugui, vėliau šiauliečiai jau prasižengė, stabdydami į greitą ataką pasileidusi Evaldą Žabą. Griškėnas gražina kamuolį tam pačiam Žabui, pusantros minutės. Sužaista ketvirtajame ketvirtyje. Žabas žūžai iš vidutinio nuotolio. Nepavyksta pataikyti Panevėžio Lietkabelio legionierių iš Kroatijos iki šio metimo. Jo sąskaitoje buvo 5 taiklus, 2 iš 7. Apskritai puikių 2 pataikymų garsėja žūža. Dabar 5 iš 8. Kamuolys lieka Šiaulių ekipos rankose. Jeigu dar grįžtume prie žūžos 2 taiklumo, tai šiame sezone jis meta apskritai neįspūdingai. 52%, tačiau pastaruoju metu tai daro puikiai. Babkauskas tuo tarpu pataiko iš 2 taškų zonos. Pirmieji Karolio Babkausko taškai ir tušti šiandien lieka tik 2 krepšininkai. Eivydas Mološčiakas ir Arūnas Sajavičius abuje savaime suprantama. Taškų pelnyti paprasčiausiai negalėjo, kadangi visą laiką praleidant atsarginių žaidėjų solelio. Ten situacija tiesiog yra pernelyg komplikuota ir neleidžianti įsirašyti į statistinį protokolą bei pasižymėti taškais. Pražanga dabar prieš Evaldą Žabą. 59-52. Panevėžio Lietkabelis šiandien jau gali žaisti tiesiog savo malonumui, kaip ir Šiauliai. Ko gero naivų tikėtis Šiauliams, kad jie praleis tiek daug taškų į savo krepšį per likusią atkarpą. Panevėžio Lietkabeliui naivų tikėtis, kad jie pataikys, na, pavyzdžiui, norint žaisti pratesimą, reikėtų kokių 10 tritaškių. Rokas Giedraitis tuo tarpu greitos atakos metu pelno 2 taškus, didindamas Šiaulių komandos pranašumą iki 9. Jūrica žūža, jo graži verpstė ir 2 taškai. Puskabliu. Babkauskas, Jūciko užtvara. Jūcikas gauna kamuolį iš Karolio Babkausko ir šią ataką užbaigė 2 taškais. 63. 54. Evaldas Žabas pradeda Panevėžio Lietkabelio komandos ataką. Žūžai iš vidutinio nuotolio, tiksliai. Babkauskas, Jeffrey Allenas. Jeffrey Allenos sąskaito šiandien 6 taškai. 5 atkovoti kamuoliai. Apskritai ne vienas krepšininkas nėra priartėjęs
prie dvigubo dublio šiame susitikime. Dabar Kumpys iš toli atakuoja netaikliai. Kažkodėl nuskamba sirena. Tačiau Kumpio metimas lietė lanką ir naujas 24 sekundės buvo skirtos Šiauliams. Alenas atkovoja kamuolį po netaiklaus tolimo Karolio Babkausko metimo ir stoja prie baudų metimo linijos, kadangi pražanga yra fiksuojama prieš Jeffrey Alleną, Gintaras Leonavičius tuo tarpu keičia Modestą Kumpį. Gan įdomus Gedimino Petrausko sprendimas neleisti kol kas pažaisti Arūnui Sajavičiui ir Eivydui Mološčiakui pabandyti įsilieti į Šiaulių komandą, kuris visai neseniai persikėlė į šią ekipą, sezoną pradėjo Šilutės komandoje Eivydas Mološčiakas. Nacionalinėje krepšinio lygoje pataiko pirmąją baudą Jeffrey Allenas. Šiauliai bet kokiu atveju turi kelialapį į kitą etapą savo rankose. Iš vidutinio nuotolio Griškienas netiksliai ima kamuolį Dalmanas. Pražanga prieš Nauą Dalmaną. Po traumos rikiuotė grįžęs Dalmanas pelnė 4 taškus, atkovojo 6 kamuolius. Šiandien Panevėžio Lietkabelio komandai. Ketvirtoji komandinė šiauliečių pražanga jau po kiekvienos kitos. Panevėžio Lietkabelis nebejotinai stos prie baudų metimo linijos. Dabar Nauo Dalmanas pelno 2 taškus. Mažindamas Panevėžio Lietkabelio komandos atsilikimą iki 6 taškų, tačiau net jeigu ir pavyktų panevėžiečiams iškovoti pergalę šiandien, tai ko gero reikštų tik tai garbės faktą. Giedraitis drebina varžovų lanką dėjimu. 66-58 po jau antrojo, jeigu nesuklysiu, Roko Giedraičio dėjimo šios dienos susitikime. Ir vėl Panevėžio Lietkabelis nesėkmingai žaidžia antrąją rungtynių pusę. Jeigu po pirmųjų dviejų kelinių atrodė, kad viskas šiandien galbūt bus gerai ir Panevėžio Lietkabelis turėjo 7 taškų pranašumą, tai dabar panevėžiečiai turi 7 taškų deficitą. Po to, kai jį iki tokio sumažina Dainių Šalenga, pataikęs pirmąją baudą, antroji taip pataikli, Dainiaus Šalengo sąskaitoje 12 taškų šiandien rezultatyvumu. Savo komandoje jis nusileidžia tik Evaldui Žabui, pelniusim 15 taškų ir Juricai Žūžai, kuris įmetė 14, Babkauskas. Alenas. 9 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Neatlaiko įtampos Evaldas Žabas ir griebė už rankos Juliu Jucikui. Aišku, Evaldui Žabui gintis prieš aukštesnį, nu ir veikiausiai stipresnį varžovą nėra taip lengva. Trečioji asmeninė pražanga Žabui, ketvirtoji komandinė Panevėžio Lietkabeliui. Rolandas Alievas keičia Roką Giedraitį ir grįžta aikštelė. Rokas Giedraitis su 15 taškų yra rezultatyviausias krepšininkas Šiaulių gretose. Ir jeigu po pirmųjų dviejų kelinių kažkokia tai mistika buvo Šiaulių komandos statistiniame protokole, Julius Jucikas iš viršaus didina savo komandos pranašumą iki 8. Lukas Aukštikalnis. Du jo taškai ir Povilas Meškėla pasirodo taip pat yra vienas iš muzikantų esančių Panevėžio Cido Arenos repertuare. Tai sužinome po tikslaus Luko Aukštikalnio metimo. Žaidimas koja. Ir Šiauliai tęsia ataką. Babkauskas Gintarui Leonavičiui. Nepataiko Julius Jucikas. Evaldas Žabas iš vidutinio nuotolio šauna Nauo Dalmanas.
ir pataiko. Aštuntasis Dalmano taškas ir visai neseniai minėjau, kad nėra krepšininkų arti dvigubo dublio, tai Dalmanas tą dvigubą dublį dar galėtų atlikti. 8.8 atkovoti kamuoliai dabar ir Šiauliams. Pasiseka ataka, tolimas metimas, kurį pataiko Karolis Babkauskas. Dainių Šalenga. Dar vienas jo bandymas, nepataiko Šalenga ir Lukas Aukštikalnis. Ir jau nebe Povilas Meškėla kažkodėl, jeigu Thunderstack skambėjo kelis kartus iš eilės. Dabar repertuarą kur kas greičiau pakeičia Panevėžio Cido arenos aptarnaujantis personalas. Leonavičius 3 taškai. Jokios muzikos po jo, tai klausmetimo 74-66. Dainių Šalenga. Evaldas Žabas iš toli, netikslus jo metimas, Jeffrey Allenas ima kamuolį. Ir prieš tai nepabaigiau minties, Šiaulių komanda, jeigu labai buvo pasidalinęs krepšininkų rezultatyvumas tarp krepšininkų po pirmųjų dviejų kelinių, tai lyderiai šiek tiek išriškėjo. Dabar 15 taškų repelnės Giedraitis, 11 surinko Jucikas, po 10 Leonavičius ir Rolandas Alievas, Vytautas Šulskis lieka su tais pačiais pelnytais keturiais, tačiau jis žaidė iš viso vos 12 minučių. Galbūt kokia nors mikro trauma, nesu tikras, kamuolys atiteks dabar Panevėžio Lietkabeliui. Po to, kai Jeffrey Allenas siunčia kamuolį už aikštės ribų. Arnas Labuckas žengia aikštelę Panevėžio Lietkabelio gretose. Lietkabelio ataka, Lukas Aukštikalnis, Šalenga. Iki galo Dainių Šalenga pataikyti nepavyksta. Rolandas Alievas atlieka puikų perdavimą Gintarui Leonavičiui be pražangos. Leonavičiui kamuolį išmuša Evaldas Žabas, už tai susilaukdamas aplodismentų Cido arenoje, tačiau su kamuoliu lieka. Šiauliai Karolis Babkauskas prasidėjus prieš paskutiniai rungtynių minutėj, kamuolį gražina į aikštelę iš užgalinės linijos, su juo dabar Gintaras Leonavičius. Alenas iki galo verčia 2 taškus iš pokrepšio, 9 Jeffrey Aleno taškas, taip pat 7 kamuolius yra atkovojęs Jeffrey Alenas. Evaldas Žabas iš toli pataikyti nepavyksta, Alenas ima kamuolį po savojų krepšių. Rolandas Alievas. Dabar jau gali tikrai žaisti ramiai, jis buvo praėjusių rungtynių didvyris ir per praėjusias rungtynės susikurto kapitalo. Pakako Šiauliams šiandien, Jeffrey Allenas 2 taškai ir pražanga. Rolandas Alievas šiandien jau kiek ramesnis, nebesiautė aikštelį ir nefiksuoja tokių rodiklių kaip 23 taškai įspūdingų pataikymų ir 10 rezultatyvių perdavimų. Šiandien 10 taškų 3 atkovoti kamuoliai, 5 rezultatyvus perdavimai Rolando Lievo sąskaitoje. Ir tiek, jam panašu užteks, jis sėdas ant atsarginių žaidėjų solelio. Vietoje jo pasirodo Eivydas Mološčekas, susilaukiantis gausių aplodismentų iš Šiaulių komandos sirgalių atvažiavusių čia į Panevėžį. Rūnas Sajavičius taip pat aikštelėje abu pastarieji krepšininkai yra. Šiandien dar nežaidė kol kas Mantas Kazonas. Jie yra nežaidė ir jie yra vieninteliai nepelnę taškų. Alenas, jo rankos atsiduria kamuolys po to, kai ne iki galo pavyksta išpildyti ataką Panevėžio Lietkabelio komandai. Leonavičius iš toli, netaikliai, tačiau tai jau nėra taip svarbu. Nėra svarbu visų pirma Šiaulius ir galiams, kurie jau skanduoja, mes laimėjom. 78-66, 12 taškų persvara, pakankamai užtikrinta tam, kad jos neišbarstytų Šiauliai per likusį laiką ir nepralaimėtų šių rungtynių 22 taškų skirtumų, kas ko gero buvo aišku jau senokai. Lietkabelis tęsia ataką 8 sekundės jai, Arnas Labuckas. Evaldas Žabas. Jo prasiveržimas, blokas Evaldui Žabui, Julius Jucikas jo autorius. Eivydas Mološčekas.
įmas skirstytis iš arenos Panevėžio komandos ir gali. Nežinau, ar Panevėžyje tokių būna dažnai, tačiau galbūt siekdami išvengti spūščių ar dar ko nors. O dabar jau ir baigėsi šis susitikimas, taip kad skirstytis tampa nebe nuodėmė. 78-66 Šiaulių komanda ir antrajame šių ekipų susitikime švenčia pergalę, švenčia ją užtikrintai ir keliauja į Baltijos krepšinio lygos pusfinalį, kuriame susitiks su Pasvalio pieno žvaigždžių arba Utenos Juventus ekipa. Tuo tarpu aš rungtynės jums padėjęs stebėti Ignas Grinevičius ir Sporto TV. Atsisveikiname iki kitų susitikimų.